Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Labas vakaras, krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Telšių krepšinio areną. Ji jūsų ekranuose iš paukščio skrydžio, čia jau greitai Klaipėdoje prieš Gargždų komandą, geriausias sezono mačas. Čia praranda kamuolį svečiai ir Paliukėnas pabėgęs dėjimu drebina varžovų krepšį. Kviečiasi Johnsoną, jo užtvara, Watsonas Jarumbauskui į dešinę, Simas ir galingas prasiveržimas į dešinę. Simas šį kartą pirmizu jo nepasiekė tikslo. Gal pavargo ranka ir atliko per daug metimų. Watsonas kabina kamuolį Johnsonui. Nekovotas kamuolys gynyboje, tai dvi kliurkos iš eilės Pasvalio komandoje. Čia ir trečioji. Oi, koks išradėtas Paliukėno metimas jau atrodė. Debas. Ir 2+1. Taip, įskaityti. Yra pačia Gesevičius ir šį kartą jo nubaudžia Latvis. Ir čia įsibėgėjęs Dante Johnsonas. Tas Briunkiai prieš Jarumbauską. Žiūrėk, veidos į veido. Stovi tenais Jarumbauskas. Kamuolys krepšyje. Viską gerai padarė, tik paskutinį. Vienas ir klysta. Jarumbauskas traukia į greitą kontrolę. Oi, pasigazdinimas. Koks gražus judesys, juveliriškai. Va, pieno žvaigždžių žaidėjų. Netgi kartais ir Debas tą daro. Bakeris kamuolys krepšyje. Draugiška. Laikys dabar Nikola Vasilievas. Įsibėgėja Paliukėnas. Kaip gerai ten prisėmė kontaktą, prisidengė pečių nuo aukštumų. Leidžiama viskas. Pats atsivaro kamuolį, jokio derinio. Oi, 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 oi. Kaip nesusikalba tarpusavėje pasvaliečiai. Pasvaliečiai vienu metu atkarpo 11-0 laimėjo šeimininkai. Kantorinas prasiveržė pokai. Išėjo. Nepagavęs kamuolį abiem rankom, dėl to išlieka visos atviros opcijos, vienas prieš vieną prieš Brunkę, vėl atakuojama žmogus Brunkė, bet pirmą kartą. Šį kartą vokiečių jokių prietai. Kolinsas nieko nesvarstė, smeigė. Tritaškį iš labai toli. Iš toli su kamuoliu. Vokinsas. Antras tritaškis priminė. Kiečių persvara. Perdėjimas Lekūnui. Šis iš kampo ir antras taiklus tritaškis Tomo Lekūno. Sako, tenais užtvaros Arlauskas agresyviai po krepšiu. Ir vėl atakuojamas Brunkė. Ispaniškas pick and roll'as. Kantemano šašoka pagauna kamuolį, meto iš toli. Puikus įrenginys su nugarinė užtvara ir tam nepasiruošė. Ką daro, norėjo provokuoti pražangą. Antoninui, kuris pavyzdingai pasigynė. Gojus Briunkė vos. Pusuojantis driblingas. Deba ir vėl. Debas ne kartu šiandien apsigynė normaliai vienas prieš vieną. Oliukė. Trumpas interviu. Paskui galbūt dar ir į studiją. Galutinis rezultatas triuškinamas. 174.